Ferrer. Visi įsijungiamos su tiesioginė transliacija iš Pasvalio. Čia netrukus Betsy FLKL čempionato rungtynės Aukštaitijos derbis. Susitinka Pasvalio pieno žvaigždės ir Panevėžio Lietkabelio ekipos. Vilsono pieno žvaigždžių komandos žaidėjas. O čia Šulskis. Sudėtingas metimas ir Vytautas Šulskis. Tai trūksta. Vytas žaidžia kol kas nerezultatyviai. Po 6,5 taško pelno. O Mogmo sutrukdė Valinskui. Tačiau niekas nepasaugojo. Kas dabar metimas nuo lentos. Ir čia Džiomaras Vilsonas įmasi aktyviai. Taigi gali persverti rezultatą dabar vienu žvaigždės. Abobo šį kartą nepagailį perdavimo į kraštą Gyčių Surtavičių, kuris ką tik pakilo nuo solelio. Watson! Štai toks Džestino Watson metimas. Išmeta šis kruotas. Dabar jis apsigynė prieš Sirutavičių ir kaip Sirutavičius, du blogi epizodai, ten neužpuolė čia. Jis tapus jo fiziniai duomenys, klysta Lietkabelis ir pieno žvaigždės greitoje atakė vadovės Abobo. Kupšau polime atkovojo kamulį. Galiakas numeta kamulį dabar Sirutavičių ir pastarasis paneigiamų. Tiek gynyboje, tiek polime, na, žin ar nepristiksi jėgų Gedimino Petrausko auklėtinėms. Labai užsivedė, bet čia Ulvietis. Su Kėdainių Nevėžiu ten labai stipriai rungtynės taip pat pradėjo Gedimino Petrausko vadovavimo komandą, tačiau antroje pusėje jie subirėjo. Čia Šulskis, 3 taškai, Ulvietis panašu, jog neveikia. Atrodo, kad panevėžiečiai labai atsipalaidavę, lengvabūdiškai pradėjo mančio, čia tiesiog jubelino atletiškas. Galiaskas pabėgėjo tą paneigalinę liniją, žvigūris priverstas jau mesti iš toliai ir Latvijas pataiko. Žovas pasiteisino gynybinę taktiką. Jesaitis iš toliai Simas ir man čia jau jo stiprioji žaidimo pusė. Bulvietis vagė kamulį iš apkūniausio LKL krepšininko Džeterio ir Vilsono taškai. Pirmąją rungtynių pusę. Vienikas Frankė, jo metimas iš labai toli ir labai taiklus. Štai čia yra antrojo kėlinio pabaiga. Jis tikrai nėra statistas, iki šio mačio po 9 taškus rinkdavo Mokmo skrydis ir taškai su pražanga. Per 2 kėlinius. Lepičius šią savo stichiją ir savo stichiją paverčia 3 taškais. Galbūt savo galimybės. Labai jau sudėtingas jo metimas. Ir čia labai gerai atsitvėrė nuo varžovo Morrisonas, Sarsau ir Šulskai. Vytautas Šulskio. Koks Šulskio perdavimas, koks saldainiukas komandos draugui. Vien iš šios dienos rungtynių bus galima sudaryti top 10-uką. Na, fantastiška taka, Šulskis, juvelyriškas perdavimas ir minutės per traukėlę Gintarui Kačiuliui tiesiog būtina. Kabelio gynyba, įčia gynybos sistemą panevėžėčiai ir keura zona. Taip ir jis, ojojoj. Laukime dėjimo. O, Mokmo. Oro karaliaus konkursą šį sezoną. Daug pasakantys skaičiai, manyčiau, daugiausiai pasako žodėjo per pastarosius kelis metus Panevėžio Lietkabelis dėjo jų polėjas. O ir taip klysta vėl Paulius Valinskis ir į greitą polimą nerė pieno žvaigždės Gytis Rukavičius ir Emanuelis Tomoko. Fantastika, tai perlausti Pasvalio komandos treneriai. Tomoko! Siaudė, tiesiog siaudė Emanuelis Tomoko. Mokmo išeina iš priekio. Labai su mane įgina. Vilsonas jau laisvas buvo po krepšiu, netakavo, bet viskas dar geriau baigėsi Lietkabelį. Kulviečiai dabar įvairių žvėgojus atima kamulį. Puiki jo pagalba komandos draugo ir taškai greitajame polime. Lietkabelis sezonas sakė, jog rinks Lietuvą klysta. Klysta Frankė, mūsų išgirtasis Frankė. Trūksta, tačiau Kupšas atkovoja kamulį. Gediminas Petrauskas gali pražygdyti anksčiau laiko, kadangi šis tolimas metimas jau pasiekė tikslą ir... Vilsonas. Saitis iš 3 taškų zonos įmas, 3 taškai, bingo. Dar rizikuoja, pasvaliečiai išgirsti teisėjo švilpuką. Valinskas, 2 taškai, pakremšia. Kaip prostovinti pro... Žiūrėta, ką dabar. Vienikas Frankė. Jo, metimas iš toli ir įvykas Frankė. Per kaip jo negirti, Vaidai. Kremeliui ir Kačiuliui reikia daryti labai rimtas radikalės išvadas.